Žmogaus teisių ir pagrindinių laisvių apsaugos konvencijos nuostatos ir suformuota Europos žmogaus teisių teismo praktika įpareigoja valstybės ištirti bet kokį nusikalstamos veikos šališkumo motyvą. Todėl policijos pareigūnai ir prokurorai privalo, esant pagristam įtarimui, kad neteisėtus veiksmus lėmė neapykantos motyvas, surinkti kaip galima daugiau duomenų atskleidžiančių tikrai neteisėtų veiksmų motyvą ir jų neignoruoti dėl savo išankstinių nuostatų. O tam būtina žinoti indikatorius, kurie signalizuoja galimą šališkumo motyvą. Tokių indikatorių yra 12 ir aš dabar kiekvieną jūsų pavyzdžiais trumpai pristatysiu. Daugiau informacijos apie tai galima rasti www.nepika.lt. Taigi, pirmasis iš indikatorių – nukentėjusiojo arba liudytojo suvokimas. Jeigu nukentėjęs asmuo arba liudytojas suvokia, kad nusikalstama veika buvo padaryta dėl neapykantos, šališkumo ar išankstinių nuostatų, tokį suvokimą reikia vertinti rimtai. Pavyzdžiui, Vilniuje viešoje vietoje užpulti du gėjai, kurie ėjo gatve laikydamiesi už rankų. Vienas iš užpultų vaikinų teigia, kad jam buvo suduotas netikėtas smūgis gatvėje. Užpuolikas pasakė, ką jūs čia darote, čia nėra vietos gėjams. Šūksniai buvo kupini grasinimų ir keiksmažodžių ir baigėsi suduotų smūgių į veidą. Užpulti vaikinai mano, kad buvo įvykdytas homofobiškas nusikaltimas. Šio įvykio liudytoja situaciją įvertino kaip visiškai neadekvačios agresijos priepuolį. Jos teigimu, užpuoliko pyktis greičiausiai kilo dėl to, kad gėjų pora viešai ėjo susikibusi už rankų. Vaikinai sustojo prie perėjos, laukdami žalio šviesoforo signalo. Šalia jų sustojo ir vyras apie 40 metų amžiaus. Tuo metu, kai vaikinai pradėjo eiti per perėją, vyras trenkė vienam iš vaikinų į veidą ir pradėjo kažką rėkauti. Liudytoja mano, kad buvo padarytas neapykantos nusikaltimas. Antras. Nusikaltimą padariusio asmens žinutė. Neapykantos nusikalstamą veiką darantis asmenys dažnai stengiasi parodyti savo neapykantą, šališkumą ar išankstinės nuostatas, prieš darydami nusikalstamą veiką, jos metu arba po jos. Tokie asmenys nori nusiųsti aiškią žinutę, kad nukentėjusieji yra nepageidaujami, nemėgstami ir neverti pagarbos. Savo išankstinės nuostatas išreiškia žodžiu, komentarais, piešia piešinius, grafičius, atlieka ženklinimą, naudoja simbolius ir gestus. Pavyzdžiui, po Delfi LT publikuotų straipsnių Ievos Strazdauskaitės nužudymo byloje naujos detalės, vienas įtariamųjų griebėsi netikėtos taktikos. Parašytas komentaras. Čigonai tai padarai, kuriuos reikia naikinti kaip žiurkės be gailesčio, nes čigonai tai didžiausia šiknos skylė. Trečias. Įtariamojo ir nukentėjusiojo asmens skirtumai. Etninė priklausomybė, religiniai įsitikinimai, kultūriniai skirtumai. Skirtumai tarp užpuolikų ir nukentėjusių asmenų gali būti šališkumo rodikliais. Tai galėtų būti seksualinė orientacija, odos spalva arba dėvimi drabužiai, kurie parodo religinius ar kultūrinius skirtumus. Arba turimi daiktai, pavyzdžiui, vaivorykštės spalvos vėliavėlės. Pavyzdžiui, Vilniuje vyras sėdėdamas automobilyje, pamatęs praeinančią juodaodę moterį, pro atidarytą langą pradėjo šaukti. Kiek dar beždžionių čia atsivesi, žmogus yra baltas, o beždžionė juoda, get out of Lithuania, eik Organizuotos neapykantos grupuotės veikla. Jeigu neapykantos nusikalstamą veiką padaręs asmuo priklauso arba gali būti siejamas su grupuote, kurios ideologija yra grindžiama neapykanta, tai gali būti rimtas neapykantos motyvo rodiklis. Pavyzdžiui, Vilniuje prie Western Union pastato buvo aptiktas labai galingas sprogmuo, o ant sienų buvo nupiešta nacistinių užrašų. Netrukus buvo išaiškinta, kad surengti teroro aktą bandė ultradešiniųjų pažiūrų ekstremistų Feuer Krieg Division grupuotei save priskiriantis jaunuolis. Tragedija neįvyko tik dėl gaminant bombą padarytos nedidelės klaidos. O Feuer Krieg Division yra tarptautinė šiuo metu teisėsaugos institucijų pastangomis išardyta ultradešinių pažiūrų ekstremistų grupuotė, kuri vadovaujasi JAV žinomo neonacisto Jameso Masono veikalu Siege. Penktas. Vieta ir laikas. Svarbu išsiaiškinti, ar neapykantos nusikaltimas, ar neapykantos kalba padaryti tam tikrą reikšmingą dieną ar tam tikrų paros metu. Pavyzdžiui, prieš pamaldas arba jų metu.
Pavyzdžiui, 1889 m. balandžio 20 d. gimė nacistinės Vokietijos lyderis Adolfas Hitleris ir šią dieną Lietuvoje pasitaiko nacistinės simbolikos demonstravimo atvejų. 6. Ankstesnių neapykantos nusikaltimų ir neapykantos kalbos padarimo vietos arba tendencijos. Neapykantos nusikalstamos veikos rodikliu gali būti anksčiau toje pačioje vietoje prieš tos pačios pažeidžiamos grupės asmenis vykusios panašios nusikalstamos veikos. Taip pat, jeigu nukentėjusiesiems anksčiau buvo grasinta ar bauginta dėl priklausimo pažeidžiamai dėl neapykantos nusikaltimų grupiai. Pavyzdžiui, Kaune prie choralinės sinagogos priklausančios Kauno žydų religiniai bendruomeniai buvo padėta kiaulės galva, prie kurios buvo pritvirtinta kepurė ir plaukų sruogos. Kiaulės galva buvo padėta prie sinagogos išorinių lauko durų, kai vyko pamaldos. Kita neapykantos veika buvo padaryta po kelių mėnesių prie tos pačios Kauno choralinės sinagogos. Šį kartą buvo pakabintas plakatas su užrašu: Hitleris buvo teisus, Juden raus. 7. Smurto pobūdis. Vertinant smurto pobūdį reikia nustatyti, ar įtariamasis nusikalstama veika ėmėsi šiurkščių smurtinių ar orumą žeminančių veiksmų. Pavyzdžiui, Naujojoje Zelandijoje nusikaltėlis mečetėje nušovė 51 asmenį ir 40 sužalojo. Žudynės buvo nukreiptos prieš musulmonų religiją. Nusikaltėlis filmavo nusikaltimo detales ir jas tiesiogiai transliavo internetu. Dar prieš neapykantos nusikaltimą žudikas atsuko kamerą į save ir pranešė bauginančią žinutę: Aš noriu sukurti baimės atmosferą musulmonams. 8. Nuosavybės niokojimas arba gadinimas. Nuosavybė, į kurią kėsinamasi, taip pat gali būti neapykantos nusikaltimo rodiklis. Tokie neapykantos nusikaltimai susiję su vandalizmu, turto padegimu ar sugadinimu ir kitokiu niokojimu. Nuosavybė, į kurią pasikėsinta, turi būti reikšminga ar turėti simbolinę reikšmę pažeidžiamos bendruomenės gyvenimui. Pavyzdžiui, netoli Vilniaus Naujaneriuose apgadintas Holokausto aukų atminimo paminklas. Nudaužyti atminimo sienelės abu kampai. Paminklinėje lentoje akmenyje išrėžtas nacių ženklas ir užrašas Juden raus. O štai Kaune nakties metu išdaužyti mečetės vitražiniai langai. Į mečetę buvo mestas akmuo ir šaligatvio plytelė. 9. Kitų motyvų nebuvimas. Generalinio prokuroro rekomendacijose nurodyta, kad nustatant, ar kaltininkas elgėsi dėl išankstinio nusistatymo, priešiškumo, neapykantos, rekomenduojama atsižvelgti ir į kitų motyvų nebuvimą. Smurtinio nusikaltimo brutalumas ir ciniškumas, kai nėra jokių objektyvių kitų motyvų ir kai kaltininkas ir auka priklauso skirtingoms grupėms, gali sudaryti prielaidą tirti nusikalstamą veiką kaip neapykantos nusikaltimą. Ir konkretus pavyzdys. 4 žmonių grupė mėtė akmenis į Jehovos liudytojų garbinimo vietą, aiškiai pažymėta kaip karalystės salė, pažeisdami pastato iškabą. Kadangi sunku rasti motyvą, kodėl reikėtų taip elgtis, už to gali slypėti neapykantos nusikaltimas. 10. Įtariamojo charakteristika. Vertinant, ar darydamas nusikalstamą veiką įtariamasis turi neapykantos, šališkumo ir išankstinių nuostatų, svarbu atsižvelgti į įtariamojo asmenybę. Svarbu įvertinti kaltininko elgesį iki nusikalstamos veikos, jos padarimo metu ir po nusikalstamos veikos. Vertintinos aplinkybės. Ar kaltininkas žodžiu, raštu, grafičiais ar gestais prieš nusikalstamą veiką jos metu ar po jos išreiškia priešiškumą tam tikrai žmonių grupiai. Kita aplinkybė būtų tai, kad kaltininkas jau anksčiau dalyvavo panašaus pobūdžio incidentuose arba yra tam tikros žmonių grupės kurstančios neapykantą narys. Dar viena aplinkybė, nustatant kaltininko priešiškumą pažeidžiamoms dėl neapykantos grupėms, būtų literatūros, ženklų ar kitų daiktų siejamų su neapykantos kurstymu laikymas. Pavyzdžiui, po vienos padarytos nusikalstamos veikos pas įtariamuosius buvo rasti ir paimti daiktai su nacistinė, nacionalistinė simbolika, užrašais ir grafiniais failais su nacistinė simbolika bei gestais.
Knyga vokiečių kalba Adolfo Hitlerio Mein Kampf 1939 m. laidos, Diržo sagti su nacistinės Vokietijos herbu ir svastika, Šalikas Lietuva lietuviams, 9 mm kalibro dujinis pistoletas Colt Government, metalinė teleskopinė lazda ir panašiai. 11. Mišrūs motyvai. Jei asmuo buvo sumuštas ir apiplėštas, tai savaime dar nereiškia, kad galima atmesti neapykantos nusikaltimo versiją. Kartais taip maskuojamas neapykantos nusikaltimas. Tokiu atveju pirmiausia patariama atkreipti dėmesį į tai, ar nukentėjusysis buvo pasirinktas specialiai dėl to, kad jis priklauso tam tikrai pažeidžiamai grupiai. Jeigu taip, tuomet nusikaltėlius galima apibūdinti kaip turėjusius mišrius motyvus. Pavyzdžiui, vėlai vakare iš gėjų klubo išėjo jaunuolis, kuris netrukus buvo užpultas 2 užpuolikų. Užpuolę vyrai šaukė gaidys, papurškė dujų į veidą, pargriovė jį ant žemės, sumušė bei atėmė mobiliojo ryšio telefoną ir piniginę. 12. Melagingos naujienos arba kitaip fake news. Internete skleidžiamos melagingos naujienos kursto neapykantą ir formuoja išankstinius nusistatymus. Tokių naujienų tikslas – skleisti neapykantą ir nepasitikėjimą. Pavyzdys. Pateikta šokiruojanti informacija apie Kauno žydų kapinių išniekinimą. Teigiama, kad Lietuvoje dislokuoto ir Vokietijos vadovaujamo NATO bataliono kariai su tanku išniekino Kauno žydų kapines, išvartė paminklus ir suniokojo kapus bei pripiešė svastiko ženklų. Tokia melaginga informacija buvo paskleista keliomis kalbomis. Žurnalistų pakalbinta žydų bendruomenės pirmininkė Faina Kuklianski patvirtino, kad tai yra melaginga naujiena. Taigi pasikartojimui visi 12 indikatorių. Nukentėjusio arba liudytojo suvokimas. Neapykantos kalbą arba neapykantos nusikaltimą padariusio asmens žinutė. Įtariamojo ir nukentėjusiojo asmens skirtumai. Etinė priklausomybė, religiniai įsitikinimai, kultūriniai skirtumai. Organizuotos neapykantos grupuotės veikla. Vieta ir laikas. Ankstesnių nusikalstamų veikų ir neapykantos kalbos padarimo vietos arba tendencijos. Smurto pobūdis. Nuosavybės niokojimas ir gadinimas. Kitų motyvų nebuvimas. Įtariamojo charakteristika. Mišrūs motyvai bei melagingos informacijos pateikimas. Daugiau informacijos www.neapyka.lt